Labą dieną. Vat aš norėjau paklausti. O čianai per šimtą metų buvo. Buvo carinis rublis, buvo markės, buvo Lietuvos pinigai. Paskiau buvo šitas. Červonsai buvo, po červonsų buvo markės, buvo tarybinis rublis. Nu, čia buvo talonai. Vat mano klausimas toks. Ant kiek laiko šita akcija yra planuojama, arba trumpiau sakant, kiek metų bus euras. Ačiū, Rimai, tai jūs priminėt mūsų 20-ojo amžiaus istoriją.